Vadovo užrašai. Laida Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas. Sveiki, mėly klausytojai. Su jumis sveikinuosi aš, Dalius Misiūnas, ir laida Vadovo užrašai. Šioje laidoje stengiuosi apjungti mokslo tyrimus su praktinėmis ekspertinėmis išvalgomis tam, kad jūsų užrašuose nugultų kokybiškiausios išvados. Šiandieną mano svečias yra Tomas Krakauskas. Tomas Krakauskas tiems, kas aktyviau dalyvauja investicijų pasaulyje, yra pažįstamas veidas ir vardas. Tomas yra kompanijos WillGrow investicijų vadovas. Tomas taip pat yra ISM universiteto alumnas, baigęs vadovų magistrantūrą, bei ilgametis dėstytojas, kuris dėstė investicijų valdymą mūsų studentams ir tikiuosi, kažkada greitų metų vėl sugrįžti į auditoriją tam, kad dalinti savo patirtim, kuri iš tiesų yra įspūdinga ir tikrai didelė. Drįžčiau sakyti, kad Tomas turi galimybę prisiliesti prie bene didžiausio investicijų portfelio mūsų šalyje ir tai daro investicijas daro ne tik Lietuvoje, bet ir po visą pasaulį. Tai ilgai nelaukdamas, Tomai, sveikas atvykęs. Labas, Daliu. Ačiū už laiką ir gal, kad man per daug neimprovizuoti, pasakyk, apibrėž trumpai savo santykį su investicijų. Jeigu labai trumpai, mano kasdieninis darbas yra priimti sprendimus, kur investuoti sukauptą Girtekos akcininkų šeimos biuro kapitalą. Ir kaip ir gerai pasakėjai, tos investicijos daromos pasauliniu mastu per skirtingas turto klases, tiek į listinguotas įmonės, tiek į obligacijas, tiek į privačius verslus, tai mano darbas yra priiminėti sprendimus dėl investicijų. Puiku, tai kadangi tą darbą darai jau daug metų, įtariu, kad tai yra įdomus darbas. Absoliučiai, neįsivaizduoju įdomesnį, planuoju tą daryti iki gyvenimo pabaigos. Puiku, tai kadangi jau prisistatėme ir pristačiau ir Tomą, ir jis pats papasakojo, ką jis veikia, turbūt natūralu, kad šiandienos laidos tema yra apie investicijas. Ir aš sakyčiau, gana tema jos arba potemė yra ta, kuri nėra tiek daug išdiskutuota. Mes kalbėsime apie tai, kaip vadovai investuoja įmonėse, kaip jie lokuoja kapitalą. Ir manau, tai aktualu ne tik vadovams, kurie tą praktiškai daro, bet ypač aktualu akcininkams ir investuotojams, kurie vertina tokių investicijų efektyvumą. Tai nieko nelaukdamas pradėsiu nuo to, kad na, mano patirtį ir turbūt čia visi pritartų, kad visi vadovai nori auginti verslą. Čia toks kaip ir bendras dalykas, daug ko paklausė per interviu, kodėl tau įdomu viena ar kita įmonė, sako, aš noriu augimo. Na ir augimą mes suvokiam per investicijas, aišku, kuo daugiau investuosi, tuo labiau užauksi. Bet kai mes kalbam apie investicijas, daugiau kalbam apie išleistą pinigų sumą. Bet ne taip dažnai kalbam apie tai, kokia yra to investicijų graža. Arba kokia yra gera graža. Tai Tomai, pradedam nuo to. Tai kas yra gera investicijų graža? Ir kodėl, arba kodėl tos investicijos tokios geidžiamas yra kapitalo alokavimui, bet vėlgi, o kokios dar yra alternatyvus? Tai tikrai, kaip čia, geras klausimas ir nuo jo neišsisuksiu, tik tai padarysiu įžangą apskritai, kuo vadovas, kai kalba eina apie investicijas, kuo jis disponuoja, kokie jo yra sprendimai, ką jis gali padaryti dėl investicijų. Nes dažnai, kai mes kalbame, mes suprantam labai primityviai, kad investicijos tai yra investicijos į, tarkim, ten gamybinę įrangą, tai yra arba investicijos į įmonę, bet iš tikrųjų tai yra baigtinis sprendimų sąrašas, ką gali padaryti kiekvienos įmonės vadovas, skirtumas tik tai yra, ar įmonė yra listinguota, kur yra daugiau opcijų, ar įmonė nėra biržoje ir jie yra privati. Tai kiekvienas vadovas, kaip minėjau, tas sąrašas baigtinis, yra penkios kapitalo alokavimo galimybės. Tai pirma ir dažniausiai žinoma, todėl mes taip intuityviai apie ją ir pagalvojom, tai yra investicijos į savo verslą. Kitaip tariant, organinis augimas. Aš plečiu pajėgumus, aš didinu, reiškia, pardavimus, aš investuoju į marketingą. Tai yra investicijos, kad verslas auktų. Kitas būdas tai yra neorganinis augimas, įsigijimas konkurentų ar kitų verslų. Trečias kapitalo alokavimo būdas yra skolos sumažinimas. Tai yra, uždirbau pinigų, vietoj to, kad juos investuočiau, kadangi praeitį augau skolos pagrindu, aš gražinu skolą. Tai yra trys
investicijos, kurios yra būdingos visiems verslam, kaip galima alokuoti kapitalą. Bet kaip minėjau, yra dar dvi papildomos kapitalo, dar du kapitalo būdai, kurie yra labiau taikomi listinguotom bendrovėm. Tiesa, vienas iš jų, žinoma, taikomas ir nelistinguotom, tai yra kapitalo lokacija, tai yra, jeigu vadovas nežino, ką daryti su kapitalu, jis tada juos išmoka, tai yra išmoka dividendų formą. Ir paskutinis būdas, tai yra, kuris būdingas tik listinguotom įmonėm, tai yra vietoj to, kad išmokėt kapitalą, listinguotų įmonių vadovai gali nuspręsti supirkti savos akcijas per biržą, nes jų akcijos, vertinant pagal metrikas, gali būti geriausia investicija. Kitaip tariant, tokios pelningos, jeigu akcija yra nuvertinta, tokios pelningos investicijos negali būti. Ir jeigu mes pasižiūrėtume, kokia yra tendencija pasaulyje, ypač Amerikos biržoj, vis daugiau listinguotų kompanijų pastarai dešimtmetį supirkinėja savo akcijas, o nemoka dividendus, ir ši tendencija palaipsniui ateina tiek į Europą, tiek ir į Lietuvą. Dabar neišsisukant nuo klausimo, tai čia yra sprendimų aibė, ką gali padaryti vadovas. Dabar apie kas yra geriausia investicija. Nėra, tai profesionalus vadovas turėtų vertinti visas penkias šitas alternatyvas ir kiekvieną jų pasverti, koks jos yra pelningumas. Pelningumui matuoti yra, žinoma, skirtingų rodiklių, bet iš esmės dabar neinant į detales, kiekvienas vadovas turėtų atsakyti, tai man renkantis iš va šitų galimybių aibių, kuri investicija yra pelningiausia. Ir čia gal natūraliai mes galim, kas ir buvo dalis klausimo, ir kaip tiem vadovams sekasi pasirinkti jo, ar jie sėkmingai alokuoja kapitalą. Tai čia galima remtis tyrimais. Vėlgi Amerikoje, New Yorko universiteto profesorius, kuris tyrinėjo finansų rinkas, Ashwat de Modaran, jisai yra nustatęs per ilgalaikius metus, kad darydami investicijas į savo verslą, tik tai vienas trečdalis investicijų uždirba didesnę gražą negu taip vadinami kapitalo kaštai, kiek kainuoja kapitalas tom bendrovėm. Kitaip tariant, du trečdaliai investicijų nepasiteisina. Ir tai reiškia, kad tie du trečdaliai galėjo būti efektyviau nukreipti į kitą alokavimo formą. Teisingai. Ir čia vėlgi buvo daliau tavo klausimas, kiekvienas vadovas nori didesnės įmonės. Ir čia egzistuoja interesų konfliktas tarp vadovo ir akcininkų, nes būtent čia labai daug tame pasakyta, vadovai dažniausiai jie nori didesnės, nebūtinai pelningesnės įmonės, todėl kad kuo didesnė įmonė žmonių skaičiumi, kuo didesnė įmonė pardavimais, kuo didesnė įmonė absoliučiu pelnu, tuo didesnis vadovo atlyginimas, nes didesnė atsakomybė. Jau nekalbant apie ego ambicijas, kad būtent, valdyti didesnį būtent, daiktą, tai būtent, dar ir tiesiogiai veikia atlygį. Būtent. O kas rūpi akcininkams, tai akcininkams rūpi, kiek mano vienas euras, kurį aš esu įdėjęs į šitą pelną, į šitą verslą, kiek jis man generuoja gražos. Tai akcininkams yra nesvarbu, ar įmonė uždirba, jiem kitaip tariant, ne tai, kad nesvarbu, jiem yra antrailis rodiklis absoliutus pelnas, jiems yra svarbus kapitalo pelningumas arba techniniais terminais kalbant ROE rodiklis, tai yra return on equity. Ir va būtent akcininkai koncentruojasi į tai, o vadovai jie nori daugiau galios, daugiau įtakos, daugiau pasigyrimo ir tą dalyką reikia subalansuoti tikslais. Tai, jeigu supaprastinant, tai realiai, kuomet kyla idėja investuoti į verslą, vertėtų pasitikrinti su, pavyzdžiui, dividendų išmokėjimu arba akcijų atpirkimu listinguotojai įmonėje alternatyvą. Visgi, kaip tą traktuoti, ar ne? Nes mes, kai kalbam apie investicijas, tai visi supranta, nu, ten graža virš 10% jau yra gera, ar ne? Ten atsipirkimas per X metų arba taip, greičiau, ar ne? Tokia taip, kaip ir yra išmintis, ar taip, ne? Liaudės arba grupės išmintis, kas yra gerai. O kaip palyginti? Nes aš suprantu, kad čia yra skirtinga verslą. Tai teorinis palyginimas, kaip ir viskam, yra akademinis pagrindas. Ir tai vadinasi corporate finance arba korporatyviniai finansai, kur yra sudaromi modeliai ir vienas iš tokių dažniausiai naudojimų modelių yra kapitalo kaštų skaičiavimas, kur pasveriama pagal tam tikrą formulę, kiek įmonė turi nuo savo kapitalo, kiek skolinto, kiek kainuoja skolintas kapitalas ir kiek
kiek vat, ir pasakoma, vat, šitas procentas, tarkim 9% yra mūsų kapitalo kaštai. Ir jeigu, tai yra naudojama skaičiuojant atsiperkamumą investicijos. Ir jeigu investicija uždirba didesnę gražą negu kapitalo kaštai, tą investiciją reikia daryti, jeigu jinai neuždirba, tos investicijos nereikia daryti arba reikia ieškoti kažkokią kitą formą, kaip tą daryti investiciją. Mhm. Tai čia yra teorija. Dabar kaip veikia praktika? Jeigu mes paimam pastarąjį dešimtmetį, vat kaip tik neseniai klausiau tokį gerą podcastą, bei jis panašiai ir vadinasi Capital Allocators, kas domisi vat, investavimu ir kas domisi apie verslų valdymą, tai vat būtent ten kalbama apie kapitalo alokavimą ir jame buvo pateiktas toks pavyzdys. Per pastarąjį dešimtmetį iki 21 metų, tai iki kylant palūkanom nuo 2009 iki 21 metų, periodas, kad buvo išskirtinai pigūs pinigai ir palūkanos buvo labai žemos. Tai reiškia, toj lygtyje, apie kurią kalbėjom, kapitalo kaštai buvo žemi, atpigo, pigus kapitalas. Ir tu tikėtumėsi, kad verslai tam dešimtmetyje labai daug investavo, jie skolinosi, nes skola buvo pigi. Ir kai pasižiūrė, koks yra faktas, žiūrint į didžiausias Amerikos bendrovės, atsakymas yra toks, anaip tol. Jie, kai investavo tokiu patempu, jie gražino skolą, kai buvo žemos palūkanos, o ne kaip tik daugiau skolinusi. Kodėl taip yra? Apklausius verslus paaiškėja, kad visi žino, kaip skaičiuotos kapitalo kaštus, jie žino, kaip teorijoje veikia, o realybėje viskas veikia paprastai. Pagal apklausos dauguma vadovų iš akies sako, kad 15% graža yra gera ir jeigu mano investicijos gali uždirbti 15%, aš tas investicijas darau. Jei negali, aš nuo jų susilaikau. Tai čia vat, investicijos nors, skaičiuojant, į verslą galbūt ten augimą. Telikia augė 7%, taip, ne, taip, kurie, taip, kurie galėjo atpalaiduoti daug daugiau. Tai čia tiesiog atsakant prie to skaičiaus, tai galim va taip ir sakyti, kad vadovai, investuotojai, akcininkai, jie vertina taip, jei 15% aš galiu pasiekti ilgalaikę gražą arba iš to projekto, arba iš įmonės įsigijimo, man tada verta daryti tą investiciją. Jeigu ne, tada aš svarstau kitas alternatyvas. Tai kalbam investicijos į savo verslą versus išmokėjimas vienu ar kitu būdu akcininkams. Ir trečia dar tokia kategorija buvo paminėta skola. Taip. Šiandien skola tampa labai aktuali ir vis jau yra ir manau dar kurį laiką bus dėl palūkanų išaugusių. Kaip vadovui vat, turėti savo tam tikrą paaiškinimą, kas yra tinkamas skolos lygis? Gal pradėsiu nuo rizikos valdymo, nes visą laiką sakau, kokia įmonė negali bankrutuoti, ta, kuri neturi skolos. Mhm. Tai idealiam pasaulyje saugus verslas yra tas, kuris operuoja be skolos. Bet tai lietuvių įpratis mažiau turės skolų yra geras. Taip, ir todėl mes būnam tokie atsparus per krizes ir per recesijas. Mhm. Tai, kaip pasakyti, tai neišspaudi paskutinio euro efektyvumo prasme kilimo metu, bet krizės metu esi atsparus. Čia vat, galbūt nedėlis nuokrypis, kodėl mes sakom dabar pasaulyje, tai vienoje šalyje, tai kitoje atskirose segmentuose šaudo nekilnojamo turto burbulai, o Lietuvoje visi investuotojai laukia, nu kada aš jau galėsiu pirkti pigiai turtą ir nėra nei vieno, kuris bankrutuotų, jo niekas nepinga, nei butai, nei logistika, nei mažmeninė prekyba, todėl kad verslai išmoko 2009 metų pamokas ir operuoja su santykinai maža skola ir netgi tam tikras sulėtėjimas pardavimų ar jų kritimas, jisai neiššaukia kažkokios stresinės situacijos. Bet grįžtant prie skolos, tai tokie yra, nu, vienas yra polius neefektyvus, bet saugus, nedirbti su skola, o kitas polius yra, kas gali maksimaliai skolintis. Mhm. Tai maksimaliai skolintis gali tie verslai, kurie turi du kriterijus. Tai yra, jie dirba necikliniam sektoriui, turi diversifikuotas pajamas ir tos pajamas yra pastovios. Ir antra, jų maržos yra didelės. Tai tokie verslai, jeigu žiūrint Vakarų Europos Amerikos pavyzdžių, dažniausiai būna daugiausiai užskolinti. Ne? Todėl, kad pardavimų kritimas arba sumažėjimas aukštas maržos turinčiam verslui pelno prasme padaro nedidelį įtaką. Tuo tarpu, jeigu verslas veikia su kelių procentų dažnu atveju, tarkim, vienženklę maržos dydžių, jam pardavimų kritimas sukelia labai didelės pasekmes pelno prasme ir tada, jeigu įmonė yra stipriai užskolinta, jie gali ištikti bankrotas, restruktūrizavimas ar vesti prie turto pardavimo. Mhm. Tai vadovui galvojant, kaip išspausti maksimalią gražą iš įmonės, nes visada nuosavas kapitalas kainuoja brangiau negu skolintas, nuosavo kapitalo graža, vat, kaip ir minėjau, mes siekiam iš nuosavo kapitalo kaip investuotojai 15% ar 20% priklausomai nuo verslo.
tai skolinto kapitalo kaina net ir prie pakilusių palūkanų visada yra maža. Tai vat vadovas turėtų galvoti, ar mano verslas yra pakankamai saugus, kad aš galėčiau tą skolą aptarnauti ir atitinkamai tada jau ten yra rodikliai, kur gali pasiskaičiuoti, kiek tos skolos imti. Ar vadovas turėtų stengtis visais atvejais mažinti skolą? Tai čia mes grįžtam prie kito konflikto. Kaip teisingai nustatyti konfliktas tarp akcininkų ir vadovų? Dažniausiai skolos turėjimas yra akcininko interesas. Vadovas, jis supranta, kad įmonės su skola yra rizikingesnė, jam tai yra galvos skausmas ir dažnai, jeigu vadovas yra samdomas, tai nėra vienam asmeny vadovas ir akcininkas, jie stengiasi vengti skolos arba jos neprisimti. Iš investuotojo arba akcininko pusės skola yra naudinga, nes jinai pagerina įmonės tą vadinamą nuosavo kapitalo gražą. Tai jisai nori, kad skolos būtų. Tačiau čia yra labai svarbu tuos dalykus subalansuoti, nes kitas pavyzdys yra, jeigu akcininkai ir valdyba iškelia tikslą vadovui. Mūsų tikslas yra absoliutus pelnas. Uždirbk daugiau pelno. Vadovui labai lengva šitą tikslą įgyvendinti, jis tiesiog pagražina iš uždirbtų pinigų dalį skolos, sumažėja palūkanų našta ir staiga daugiau pelno. Tai yra, vadinasi, blogas tikslas. Bet jau keli konfliktai tokie yra tarp akcininko ir vadovo. Ne pirma, tai natūralus vadovo noras auginti verslą ir labiau negu kad didinti pelningumą, ar ne, santykinį, kitas dėl skolos, ar ne, tai jeigu taip, ir čia jau kalbant apie tavo patirtį kaip investicijų valdytojo, tai investuotojo ir akcininko akimis, kas yra geras vadovas, kokie kriterijai labiausiai reikalingi? Jo, tai vėlgi galiu pacituoti vieną tyrimą darytą, čia netgi ne tyrimas, o knyga, kas domisi tą temą, vadinasi The Outsiders, kur ima 8, jie ima tokį pjūvį. Paima 50 metų Amerikoje ir sako, per 50 metų, kas buvo 8 patys sėkmingiausi CEO ir jie apibrėžia jų KPI-są kaip tie CEO, kurių akcijos kaina kilo didžiausiu greičiu. Ir jie randa, kad per tą 50 metų periodą buvo tokių vadovų, kurie ilgą laiką po 10 ar 15 ar 20 metų valdė įmonės ir per tą tam tikrą periodą tų kompanijų akcijos kilo labiausiai iš visų S&P įmonių. Ir tai yra 8 CEO. Tarp jų dvi labai gerai žinomos pavardės, tai yra Warrenas Buffettas ir Jack Welch'as, iš General Electric's. Ir ką jie daro? Ką jie darė kitaip, tyrinėja? Vat ką jie darė kitaip negu kiti vadovai? Kad jie sukūrė, nes šitie vadovai sukūrė daugiausiai vertės akcininkams. Tai jie labai aktyviai disponavo visais 5 mano įvardintais kapitalo lokacijos būdais, bet pagrindinis iš jų, kadangi visos tos įmonės yra listinguotos, jie laiku, kai akcijos būdavo pigios ir labai agresyviai supirkinėdavo savo akcijas rinkoje, o kai jos būdavo brangios, kita forma darydavo investicijos arba atiduodavo akcininkams pinigus per dividendus. Tai vat būtent atsakant iš investuotojo pusės, žiūrint, geras vadovas yra tas, kuris reikšmingą dalį laiko, nes ten net buvo ir laikų išmatuotojai, gerai prisimenu, jie sako, apie nuo 1/3 iki 2/3 laiko vadovas skiria būtent kapitalo lokavimo sprendimams, lyginant su verslo valdymu, kiek tai daug yra. Aha. Ir aišku, Amerikoje mes turim tą kultūrą, kad ten dažnai yra CEO kaip lyderis, kaip strategijų sprendėjas ir COO, tai yra tas vykdantysis direktorius, daro kasdienę veiklą. Tai, sakykime, struktūra leidžia tą daryti, bet tai yra labai labai didelis darbas ir didžioji laiko dalis yra skirta būtent galvoti apie kapitalo lokavimą. Ir čia grįžtam prie visiškos tokios klasikos, ar ne, vadovo arba CEO, kad du dalykai, ne, ką tu pasakėjai, perfrazuosiu pirmą, naudoti visus įrankius gerai, ne tik vieną labai gerai, o kitų nenaudoti. Antra, kad dirbti tą darbą, kurio kitas niekas nedirba. Ne, tai yra, kad operacijom gali kiti žmonės pasirūpinti, kapitalo alokavimu turbūt ne, kaip ir yra dar keli darbai, kurie tik CEO darbai. Tomai, labai įdomu klausyti. Visgi palikim dar kažką ir klausytojams atminčiai. Ne, tai aš šitą klausimą visiems užduodu, kas ateina į laidą. Jeigu tu turėtum magišką galią ir galėtum į visų vadovų slapčiausius užrašus įrašyti vieną sakinį šioje temoje, koks tai būtų sakinys? Tai būtų toks sakinys, kad
geriausia ir greičiausiai atsiperkanti investicija visais laikais buvo ir bus, yra į išsilavinimą. Dėkui, Tomai. Iš tiesų, negaliu nepritarti, nors ir turiu tam tikrą mažą konfliktą interesų. Bet iš tiesų, čia beje tai, ką girdim deklaruojant daug žmonių patirtį turinčių investicijose, ne, nes turbūt nuo to visa kita prasideda. Iš tiesų, greit prabėgo šis laikas. Ačiū labai, Tomai, už pasidalinimą, už tai, kad šiek tiek padėjai vadovams susidėlioti gaires, pagal kurias reikia veikti, įrankius, kuriuos jie gali naudoti, ir principus. Priminsiu, kad kalbėjausi su Tomu Krakausku, Will Grow investicijų vadovu, ir čia buvo laida Vadovo užrašai ir aš, Dalius Misiūnas. Ačiū, kad klausėtės, ir iki kitų susitikimų. Vadovo užrašai. Laida Vadovo užrašai pristato ISM vadybos ir ekonomikos universitetas.